Sveiki visi. Šį kartą lauko sąlygomis pagaliau išsipildė mano svajonė daryti webinarą lauke su tam tikra egzotika citrinmedžiu. Už mano nugaros laukiu jūsų prisijungiant. Citrinmedį parodysiu. Jo vaisium ir maitinuosi, ta prasme, girdausi dabar maksimaliai. Sveiki, jau matau jungiatės. Valio, reiškia, matomumas yra. Girdimumas, tikiuosi, yra. Kaip girdimumas parašykite. Apsukau taip telefoną, kad vėjas nepūstų į mikrofoną. Tikiuosi, viskas bus gerai. Ausinių nenaudoju, kad man nepūstų tiesiai į ausis. Sveiki, sveiki prisijungiant, sveikos brangiosios. Sveiki, sveiki, sveikos, sveikos, sveiki. Labą, labą vakarą. Taip, pajudėjo jau ir komentaro eilutė. Valio, viskas po biškį įsivažiuoja. Viskas po biškį įsivažiuoja. Skundų dėl garso nematau, vadinasi garsas yra. Valio, bus gerai. Bus gerai. Tai va, pagaliau, iš pakankamai šiltų kraštų, tiek, kad galima sėdėti lauke ir vakare. Garsą su kambariu jaučiu, kad man pareina biškelį aidas iš kambario, bet taip tik pagarsinimas gausis. Ruporas geresnis, sustiprintas, iš kitos pusės eina. Aš Portugalijoje dabar, kam dar nežinoma, kur esu, apsišviesiu, kad esu Portugalijoje. Atblokšta kelionė savo gyvenimo. Kiek ir kur, kodėl, nežinau, kol kas dar tik tai kelyje. Bus toliau matyti, kas bus toliau. Tai va, tam tikra egzotika dalinuosiu su jumis. Citrinukais pasipuošęs medis, kaip eglutė žaisliukais. Deja, saulėlydžių pasidalinti negaliu. Mano pusė, kurie už nugaros, yra saulėtekis, rytai, gražus rytai. Galvoju, šitoje vietoje jau aš ilgą pauzę dariau, negalėjau atsakinėti jūsų klausimus, kol keliavau, čia niekaip nebuvo tokių man sąlygų normaliai susistiguoti, kurioje nors vietoje apsistojus truputėlį apšilti kojas nepavyko ir neatsakinėjau į jūsų užduotus klausimus, kurie liko dar neatsakyti iš to laiko, kai dar Antalijoje atsakinėjau. Tai galvoju, galbūt aš rytais su paukštelių čiulbėjimo garsais čia tiesiai iš balkono ir padarysiu. Tų įrašų iš čia keliauti toli negalvoju, kad paskui vėjai dar trukdo ar dar kas nors, gal kada nors pavyks ir kokiam gražiam pušynę pasivaikščiant, ar dar kažkur matysime. Tai va, nes prie jūros vėjuota, tai nelabai, manau, gera vieta įrašinėti tokius dalykus. Taigi, šiandien tema 100 mūsų, wow, užstartuojam 100 ir šiandien tema, iš tikrųjų, kas čia rašėt, karšta bus. Taip, prasideda karšta. Šiandien, kaip žinote, jau karščiai buvo atsukti tam tikrais masteliais prasideda. Apie urano, taip sakant, tam tikrą medžiagą besklindančią ore jau šiandien SMI pradėjo kalbėti. Veiksmas prasideda, taip sakant, įdomybės prieš akis. Bet mes nenusimenam ir žinom, kad viskas bus gerai. Kada mes žinom, kad viskas bus gerai? Bet tas toksai, kad užsimerksiu be mane, nieko nežinau, nieko nemačiau, apsimetam, kad nieko ir nebuvo, tas neveikia.
Tas neveikia. Užsimerksiu, apsimesiu, kad nežinojau, neveikia. Kas veikia? Veikia tai, kad tu žinai ir pasiruoši tam, kas vyks, kas bus. Ar mes visi žinom, ar mes iš viso žinom realiai, kas bus ir kas mūsų laukia? Realiai ne. Deja, mes nežinom fiziniam lygmenį, kaip kas atrodys ir vis dėlto pasiruošiamieji darbai yra vidiniai. Visiems tiem įvykiam, kurie mūsų laukia šią vasarą, kas daugiau gilinantis tokias įdomesnės temas, netradicinės temas, ne tą, ką kalba televizorius ar radija, soriuks. Turbūt girdėjote apie tokią ypatingą datą, kuri mūsų laukia, tikėtina, galbūt, daug visokių galima žodžių prie to pridėti, 17 Liepos, bet įdomu tai, kad šiandien yra 17 gegužės ir mes pradėjom girdėti apie tą medžiagos urano pavadinimas išėjo į paviršių, tuo tarpu Liepos mėnesį 17, jei neklystų, kažkur tame reikale, ten aplink tą vietą, aš ne astrologas, žinot, sukasi uranas kažkur, tai vėl kažkas tai vyks ir kažkas tokio ypatingo mūsų laukia. Ir labai mes greiti vienu atveju išsigasti, o kitu atveju numoti rankas, sakyti visai nesvarbu. Nei vienas, nei kitas variantas netinka. Nei bijoti nieko nereikia, nei numoti ranką nereikia. Reikia klausti, o ką aš turiu daryti, ką aš turiu žinoti, kaip man pasiruošti geriausiai tiem įvykiam, kurie ateina. Mes kalbėję kartų, kad mes kūrėme savo realybę, kad mes turime tai, į ką mes žiūrime, tą mes ir susikūrėme ir panašiai. Ir vienas iš variantų vėl tas pats yra visko neigimas ir sakymas, mano realybėje to visiškai neegzistuoja, aš kažkur įkišau galvą į maišą ir apsimetam, kad manęs nėra. Ir, sakau, šitas irgi neveikia. Ne taip tai veikia, kitaip sakant. Mes kūrėme savo realybę, tai yra, mes žinome, kad ateina kažkokie tai įvykiai arba kažkas tai artėja, mes tos dalykus ar perkūrėme, arba mes jiem pasiruošėme taip, kad mes prie juos praeinam. Pavyzdžiui, tradicinis paaiškinimas – banga. Aš galiu neigti, kad yra banga, ir sakyti, sėdėti ant kranto ir sakyti, o man dzin, mano realybėj bangos nėra. Duok Dieve, kad tavo realybės nepasieks ta banga, bet greičiausiai jinai pasieks, jeigu tu sėdi ant kranto ir jinai pareina. Taigi, jeigu aš tik neigiu, nuo to geriau netampa. Aš netampu saugesnė. Bet jeigu aš žinau, kad ateina banga, aš pasiruošiu tos bangos pasitikimui, tai yra, aš atsistoju ant bangos, tada viskas tvarkoja. Tada ta banga mane pakelia. Aš toliau, mano realybėje viskas ok, viskas su tuo tvarkoj. Tai nereiškia, kad jinai sugriauta, ne, jokių būdų. Tai reiškia, kad tai, kas ateina, yra man pavaldu, o ne ant manęs užgriuvo. Aš tai suvaldau tą situaciją. Taigi, kokie momentai, kokie svarbiausi dabar yra pakeliami. Mes čia tokia komanda turėjom visą eilę meditacijų, dar jų visa eilė laukia, ruošiama meditacija, kosminė meditacija visiems šituo būdu. Ir pagrindinis dalykas, kas yra keliama, tai yra praeities šešėlių išsivalymas, praeities išsivalymas, išsigydymas, susitvarkymas, praeities šešėlį. Ir einame mes į naują gylį, į absoliučiai naują lygmenį, apie kokį mes nekalbėjome ir aš ten nebuvau. Dabar mane į ten veda. Pradėsime nuo to, kur mes esam dabar. Kokioje mes realybėje, kaip bevartytumėm esam. Taigi mes esam toj vietoj, kur sakoma, tamsoje mes matome šviesą. Be tamsos nematysim šviesos. Be skausmo arba be blogio nežinosim, kas yra gėris. Visi patiria skausmą.
Ir šiandien aš pamiršau šitą momentą, aš išsisaugau, bet nepasiruošiau, buvau jau pamiršus. Šiandien beeinant gatvę tiesiog pasižiūrėjau į Facebooką ir iššokęs buvo paveiksliukas, kad iš serijos nėra lengvų kelių į laimę, tai jeigu tu prašai kažko ten, neatsimenu, gero, tu būtinai gausi daug blogo, nes tik tai toks kelias yra į laimę. Ta prasme, mes gyvenam šitame toj sąmonėje, kas yra dualizmas, kas yra juoda, balta. Ink, yang, varty kaip nori, vis dar jie susikabinę ir vis mūsų sąmonė laikosi. Nors iš principo jau aš kalbėjau turbūt geri metai atgal, nu ne geri, tai bent jau šiaip metai atgal. Kalbėjau apie tą yin-yang variantą, kad jis jau išardomas, kad ir kaip mylimas piešti ir laikomas dvasingumu, jisai yra jau ardomas ir keičiasi į kitą ženklą, galbūt jau ir pasikeitė tam tikram lygmenį, kur tamsa šitoj vietoj, šviesa, sakysim, jinai yra daug, jinai apglebia tamsą, jinai praryja. Tai ne tai, kad tiek pat ir abiejų, kaip beversi, taip sakant, sukasi ratas ir vėl tas pats per tą patį, bet jinai jau apglebia tamsą. Vis dėlto laikosi tas yin-yang ir kodėl jis laikosi? Kaip žinome, viskas laikosi ant mūsų sąmonės. Mūsų sąmonės dėka. Kol mūsų sąmonė yra juoda balta, būtinai turiu patirti skausmą, nes kitaip aš nepatirsiu gėrio, arba ne, aš taip nesakau, aš sakau, aš noriu gėrio, bet iš kur tas gėris atėjo, nu va, kokį skausmą aš praėjau. Ir taip yra mūsų gyvenimai. Pakalbėsim šiek tiek apie skausmą. Ar tai yra normalu mums? Kaip jūs galvojat, ar normalu yra skausmas? Sakysim, taip, be abejo normalu, nes be skausmo, bent vienas čia, vat, kaip žinot, Jėzus ten kaip apmėtė prostitutę akmenimis, ten šventieji, taip, fariziejai visokie, ir kaip jisai paėmė, žodžiu, laukia, kada tas jau mesta akmenį į prostitutę, sako, kodėl tu nemeti, tu ją palaikai, sako, kas be nuodėmės pirmas meskit akmenį. Taigi, šitoj vietoj klausimas būtų iš tos serijos, kas be skausmo iki šiol atėjote, parašykite aš didelėm raidėm. Ir mes pasikonsultuosim pas jūs, kaip jūs tai padarėt. Iš esmės, jeigu net religiškai imant Jėzaus liniją, neturėtų būti skausmo jau 2000 metų, kaip minimum. Nes jis pasiėmė mūsų skausmą, mūsų nuodėmes, mūsų kančias ir mums davė džiaugsmą. Mes šventėme Velykas kiekvienais metais ir ką mes turime? Mes turime skausmą, po skausmo, po skausmo, po skausmo. Ir tik skausmas. Ir duok Dieve atsipeikiai, biški galvą iškišai ir vėl tave murgdo. Jeigu tu jau praėjai gyvenimo balanso kursą, tu išmokai gyventi kaip minimum be ligų. Ir be kitų ten tam tikrų dalykų, kurios galima išvengti. Jau daug tu tos skausmus sutaupėjai. Tau jau nebereikėjo jo. Bet iš esmės mes gyvename skausmo sąmoniai, skausmo supratime, skausmo mąstyme. Mes kitaip net nežinom, kaip tai gali atrodyti. Tai ar organiškas mums iš esmės skausmas? Nu, sakysim taip. Bet jeigu mes pažiūrėsim į vaikus, ar vaikam organiškas skausmas? Vaikai sako, o, kai fainai, užsigavau pirštą, išmokau pamoką, nebekišiu. Taip, jis išmoksta pamoką, kišdamas pirštą į tarpdurį, bet jis patyrė skausmą. Kai jis patyrė skausmą, jis nesidžiaugia patyrė skausmą, jisai žviegia, jisai verkia, jisai nelaimingas ir taip toliau. Mes niekaip negalim įsivaizduoti, kad vaikas džiaugtųsi, kad jam atsitiko nelaimė, nes jis kaupia patirtį. Įsivaizduoja tokį vaiką, iškritau iš lovytės, kokia patirtis. Ne, vaikas greičiausiai lips ir grius, jis tik išmoks lipti iš lovytės, su guzais, su mėlynėmis, bet jis išmoks lipti iš lovytės, su tais visais skausmais savo, bet jis nemąstys apie tai, kad normalu man dabar guzą užsigauti. Niekas negalvojam, kad tai normalu. Jeigu mums galvotumėm, kad tai yra visiškai normalu skaudėti, tai mes nesigydytumėm. Jeigu skauda, reiškia gerai. Bet mes suvokiam, kad jeigu skauda, reiškia blogai. Dabar jeigu imsim tik tai kūnas, jis mums duoda signalus, be traumų dabar sakysim taip, ne? Jis duoda signalus. Ir šitoj vietoj
Skausmas, jis yra, sakysim taip, gerai. Bet jisai yra gerai dėl to, kad mums parodo, kad yra problema. Jeigu mes suprantame jo kalbą, jisai duoda signalą. Žinai ką, tu nesusitvarkėjai šitoje vietoje. Aš tau sakiau. Rodžiau. Tu visą tai neįgėjai, apsimetėjai, kad nematai ir dabar tu atėjai iki šitos vietos. Aš tau spyriau tave iš to darbo, gana sakiau ir tu nieko į tai nedarei, rezultate susirgai. Dėl to. Mums skausmas šito atveju jisai tik pranešėjas. Mes turėtume būti pakankamai sąmoningi, nedaeiti kitos linijos. Čia yra sąmoningumo jau lygis. Čia yra truputėlį kiti dalykai. Prasme, tai yra trupučiuką kiti rakursai. Ir noriu parodyti, kad yra tam tikri skausmai, kurie yra nereikalingi. Mes juos išgyvenam, bet jie yra visiškai nereikalingi. Kas, vėl kartoju, praėjote gyvenimo balanso kursą, greičiausiai turbūt jau žinote, kad gerklę suskaudo, tai neperšalau. Tai nereiškia, kad skersvėjas pertraukė ar dar kokia nors nesąmonė. Jūs žinote, kad buvo konfliktas, negalėjau išsakyti, užlaikiau savo žodžius savo. Ir va tas pakibo man gerklėje. Arba vaikų, ar dar kažkoks konfliktas šeimoje, vaikai susirgo. Mes žinome, iš kur tai atsiranda. Kas nežino, iš kur atsiranda, jie galvoja, peršalom. Ne, jūs neperšalom. Ir daugybė kitų tokių simptomų, kurios kūnas duoda, jisai rodo, pas tave nesutvarkyti reikalai ten liko, pas tave nesutvarkyti reikalai ten buvo. Va dabar žiūrėk, tu šitą prarijai ir pasijuto tau šitai. Ir kuo greičiau mes fiksuojame šitos momentus, tuo trumpesni tie signalai būna, mes, išlindo, sutvarkiau, einam toliau. Išlindo, sutvarkiau, čia vėl pramazinau, ir vėl susitvarkiau, ir vėl toliau. Šitos skausmom išgyventi jau nebereikia. Jeigu tu esi sąmoningas, normaliai gyveni, tau jo nereikia. Nereikia lygų. Ta prasme, jų jau iš viso nebereikia. Nes liga tai ne mokykla. Liga yra tavo apsileidimas. Primityvus apsileidimas. Bet jeigu imam vėl grįžtam į tą gilesnį lygį negu ligos, į tą blogis, gėris, tamsa, šviesa. Tik tamsoje mes matome šviesą. Vėl, dažniausiai per ką mes ateiname į šviesą? Per blogį. Ta prasme, mums pasidarė labai blogai, dėl to mes atėjome į šviesą. Taip tai veikia. Taip tai veikia. Tai neturi taip veikti, bet taip veikia. Dėl ko? Dėl to, kad yra pakankamas aklumas. Mes laukiame, kol tiek pakankamai guzų pririnksim ir tada mes ateiname į šviesą. Ne per kūno problemas, per kitas kokias nors problemas. Vėl tas pats. Reiškia, mus tamsa stumia į šviesą ir mes dėkojame tamsai, meldžiamės ją ir sakom, kaip gerai, būkite dėkingi viskam. Taip, aš toks dėkingas, kad man mašina partrenkė ir aš dabar supratau, kad aš ėjau visiškai kitą pusę, dabar man reikia eiti į kitą pusę. Blin, tave nereikėjo, kad mašina partrenktų. Tu turėjai anksčiau suprasti, bet jau tave trenkė mašina dėl to, kad jau neįmanoma buvo tave sustabdyti ir tu bet kuriuo atveju užsimūrės varėjai pirmin, kol rankos kojos nesulūžo, tada, aš ne į tą pusę ėjau. Tai yra kiauras aklumas. Kiauras aklumas. Va, geležinė kakta. Duodi. Ai, čia šitą reiškia. Jo, šitą. Įsivaizduoji? Tai reiškia šitą. Kad tau nereikia į tą pusę eiti, tau reikia į kitą pusę jau eiti. Man reikia į kitą pusę eiti. Ir vėl užsiplėšia, ir vėl varo, ir vėl pamiršo. Miegoti, valgyti ir kakoti, ir viskas aria vėl. Stop, vėl tave stabdo, vėl kažkas sulūžo, sugriuvo. Aš ir vėl ėjau į tą patį ir tokį voverės ratą ir pamiršau save, Taip, tu pamiršai, bet vėl tau nereikėjo kitos vietos ateiti. Nereikėjo. Mes antiek bukai dažnai vaikščiojam, guzais apėję, aš akinius negalvokit, kad aš nuo saulės užsidėjusi. Aš užsidėjusi, kad man nepūstų plaukų į veidą. Čia lankelis mano, jeigu ką. Negalvokite ten aplinkui dar. Mes čia Indrė vaidina ir lakinius užsidėjom. Ne, čia šiaip prilaikymas. Pamiršau pradžioje pasakyti, kad nenuklystų kažkam kažkur mintys. Tai dabar pasakau.
Taigi šitie momentai jie yra tokie. Mums nereikia gyventi skausme. Mums nereikia gyventi skausme. Jau praėjo tie laikai, kada mūsų skausmas tik vedžiojo. Ir dažniausiai supraskit, kad skausmas iš esmės, jeigu jau skausmas būtų gėris, tai patys šviesiausi, patys pačiausi, patys laimingiausi žmonės būtų tie, kurie ten guli jau graba lenta, treška, breška. Ta prasme, kad jau viskas blogai, viskas blogai, kančia, kančioj. Vat jie turėtų būti patys laimingiausi žmonės, nes jie šitiek visko į save priėmė. Blogio. Turėtų būti daug gėrio. Ne, pats iš savęs blogis netampa gėriu. Netampa. Jis yra blogis. Jis tampa gėriu tik tuo atveju, jeigu tu supranti, kodėl jis atsitiko su tavimi, tas blogis. Kodėl ta mašina tave kabino, kodėl įvyko ta avarija. Vad dėl to tik tai tau ateina prašvitimas. Bet jeigu tu neužduodi šito klausimo, tu toliau arinosimi, tave kabins tie patys dalykai ir tu nuo to geresnis netapsi. Niekai. Taigi tas mūsų sąmoningas ėjimas yra esmė, susivokime. Reiškia, mes laikome šitą blogio arba tamsos valdžią virš savęs, galvodami, kad tai neša mums šviesą. Kad tame yra stebuklinga šviesa, nes tik skausme, tik per skausmą šitiau. Taip, tu tik per skausmą atėjai, nes kitaip, nesupratai, ką tau sakė. Tau sakė ir visi aplinkui baladojo ir bandė dasimbušti, bet ne, užsispyrė šitai bus. Ir tu varėjai tol, kol tave nukirto. O jau kai jau visiškai nukirto, tada pradeda smegenys veikti, nes jau rankos kojos atjungta, tai galva pradeda veikti. Žinot, tas kraujo pasiskirstimas. Stresas, nuolatinis stresas. Šitą jau girdėti turėjot ne vieną kartą. Išvaro kraują į periferiją. Rankos, kojos, bėgt, muštis, o ten stresas. Ką tai reiškia? Galva neveikia. Stresas lygų, galva neveikia. Tai kokia šviesa gali būti strese? Kaip ten galima prašvisti, nušvisti? Niekaip. Per tą streso tu ateini iki sienos, pielini sukakta į sieną, tada tu supranti, kad tau skauda galvą, tada tu pradedi galvoti, kad tu, aš dar ir galvą turiu. O tada pradedam, galbūt įsijungia kažkoks tai klikt ir suveikia. Tai taip veikia gėris blogis. Tiek mums naudingas tas gėris. Taigi klausimas, kaip seniai yra blogis? Ar jeigu jis nėra mirtinai, mums kažkodėl atrodo, kad jis gyvybiškai reikalingas. Vat blogis mums gyvybiškai reikalingas, nes be blogio nebūtų gėrio, be tamsos nebūtų šviesos. Ir tau jungti šviesą, jeigu ir taip šviesu. Tai tau ir nereikia galvoti, kad tau reikia jungti šviesą. O dabar žinote, aš nejungiu šilumos. Įsivaizduojat, pas mane radiatorius neįjungtas. Žinot kodėl? Todėl, kad šilta. Man jo tiesiog nereikia, aš negalvoju apie tai. Be šalčio nežinai, kas yra šiluma. Čia tas pats pasakymas. Be tamsos nėra šviesos, be šalčio nėra šilumos. Supratimo, kad yra šilta. Tave būtinai turi sušaldyti, taip sakant, jau pasidarai, kaip tas ten kaip ten to peliukas, kaip tas Džeris, kaip ten tas Džeris ir koks ten Tomas ir Džeris, kaip ten toks tai plasmasinis, toks tai geležinis leduko gabalas, o tada tave atšildo ir tu sakai, wow, koks kaifas yra šiluma, aš nežinojau, kol nesušalau, o dabar žinau, galūnės praradau per šaltį, bet aš tai žinau, koks kaifas yra šiluma. Mes taip nemastom. Mes galvom, jau problema, jau galūnės praradau per šaltį. Teisingai. Tai reiškia, mums nereikia to šalčio tam, kad sužinoti, kad yra šiluma gerai. Mes žinom, šiluma yra gerai. Tiesiog, mums kažkaip taip aišku. Tai lygiai taip pat su visko, šviesa yra gerai, mes ją galime gyventi ir mums nereikia nuolatos įšokti į rūsį, kad supras, kad reikia, lemputės. Ne, mes ateinam, įsijungiam šviesą ir einam, mes einam šviesoje į rūsį. Kas vaikšto šviesoje, tas neužkimba. Biblijos eilutė. Kas eina šviesoje, kas vaikšto šviesoje, tas nekrenta. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes galim vaikščioti šviesoje
ir nekristi. Bet kaip tu išmoksi pamokas? Patikėkit, galima išmokti pamokas ir šviesoje. Man nereikia gauti guzų į kaktą tam, kad aš eičiau savo gyvenimo keliu. Nu, man nereikia. Man pasakė, eik ten, važiuoju, man pasakė, eik ten, važiuoju, man pasakė, eik ten. Gerai. Valio. Ką dar? Kodėl aš čia? Ai, dėl to. Supratau, gerai, važiuojam toliau. Man nereikia, kad mane kankintų, sargdintų. Va, pragulėjau 2 mėnesius, atsičiūkinau, supratau, man reikia važiuoti. Ne, aš negulėjau 2 mėnesių. Psme, man pasako, einu, pasako, einu. Man nereikia skausmo. Ir mums visiems nereikia skausmo tam, kad eiti. Bet nereikia jo. Ir nereikia tamsos patirti guzų tam, kad įsijungti šviesą. Mes galim visą laiką su šviesa eiti. Žinot, vis šitie ežiukas rūketas paveiksliukas eina. Tu eini ten, nėra šviesos, sako, aš savo nešuosi. Tu visur eini su savo šviesa, tau nereikia, kad kažkas tai tau ten, kažką tai ten burtų jausis. Tu eini su savo šviesa, tau visur šviesu, tai eini į rūsį šviesu, eini į palėpę šviesu. Nu, kur tu beisi šviesu? Bet jeigu tau ten nereikia eiti, tai tu ten ir neini. Ir nevaikštai užsirišęs akių juodų šniūrų, juodą juostą užsirišę akis ir, o, guzuose yra išmintis. Ne guzuose. Išmintis šviesoje yra išmintis. Eini su šviesa šviesu, eini tamsoje žioplas. Įsijung šviesą. Viskas. Nukritau nuo laiptų, leidausi į rūsį, nukritau, tai kodėl? Tamsu buvo, ko lempas neįsijungiai. Bet ten patirti reikia, kaip ta tamsa jaučiasi, kaip guzai jaučiasi, tada išmoksiu, o kur ta lempa įsijungia. Prieš tai pasižiūrėk, kur lempa įsijungia, paskui pradėk laiptais vaikščioti. Nu, taip galima mąstyti. Taigi, šitoj vietoj mes įsiaiškinom, tikiuosi, ar įsiaiškinom, parašykit, įsiaiškinom ar neįsiaiškinom, kad mums nereikia tamsos, kad patirti šviesą. Dėl ko aš tai kalbu taip ilgai. Todėl, kad mūsų sąmonė, mąstymas, kad reikia tamsos, kad yin yang būtinai turi būti ir be šito balanso nebus nieko, laiko šitą balansą mūsų gyvenime. Ir mes nuo to laimingesni, nu niekaip netampame. Kuo daugiau šviesių žmonių, tuo stipriau kiti būtinai turi būti tamsoje. Nu, nebūtinai jam būti tamsoje, nu, jie pasirinko būti tamsoje, bet nebūtinai ten būti. Jie gali eiti šviesą. Jie gali eiti šviesą. Ar tau būtinai reikia, kad kažkas spardytų užpakalį, bet tas tamsoje sėdintis, kad tu pradėtum eiti šviesą? Jeigu tu taip mąstysi, tada tu turėsi tą, kuris spardo tau užpakalį, nes, nu, kitaip aš į šviesą neįsiu, man reikia tokio, va, kuris šalia būtų. Atsvertų mano šviesą, kad pastoviai mane mokytų. Nes kitaip aš nesimokau, aš toks dvietukininkas, man kol neduoda guzų į kaktą, tol aš nesimokau. O dabar, va, nubaudė mane už... Aha, tai aš dabar einu mokytis. Kodėl? Nereikia to. To nereikia. Taigi, prieinam prie šitos išvados, kad mums tamsos nereikia tam, kad būtų šviesa. Susitart galim su dėl šito, ar ne? Rašykit taip, ne. Galit jūs abejoti to, gali dar nebūti, dar nedanešiau šito, paklausykit kitą kartą, galbūt jums ateis išgirdimo laikas, nežinau. Tiesiog taip arba ne, rašote komentarą dabar. Kiek žmonių? 160, 165 komentarai, prašau. 166. Taip, ne. Įsiaiškinom, kad mums nereikia, ar reikia vis dar. Taip, išsiaiškinom ar neįsiaiškinom. Taip, ne, nežinau. Rašom visi. Taip, ne, nežinau. Ir eisim toliau. Iš kur atsirado, kada atsirado blogis? Viskas turi savo pradžią ir tikiu, kad viskas turi savo pabaigą. Šiuo atveju tikiu, kad jis turi šitą dalyką pabaigą. Nes mes jau esame prie tos pabaigos, taip sakant, vartų. Labas vakaras, Vilija, kas taip, nežinau, taip, nežinau, rašom. Kur prasidėjo blogio pažinimas? Šiandien mano paveiksliuką. Įsižiūrėjot, ką aš įdėjau?
obuolys, neturiu obuolio, galėjau atsinešti, obuolys rankoje. Obuolys šitas, ar ne mūsų? Nebūtinai tai obuolys, tai yra vaisius. Tai yra gėrio ir blogio pažinimas. Gėrio ir blogio pažinimas. Kam, ką, kas, tame ką girdi. Kas išgirdot ką? Gėrio ir blogio pažinimo medis. Suvalgytas vaisius. Sakysim, vaisius blogas. Sukirmijęs buvo. Taip, jis buvo sukirmijęs ir pati kirmėlė ir yra problema. Būtent ta kirmėlė, kitaip sakant, gyvatė, buvo problema viso šito reikalo. Ne obuolys ir ne medis. Blogas, gėrio ir blogio. Bet tai buvo gyvatė. Gyvatės nuodai. Gyvatės nuodai, kurie buvo praryti. Kokiegi tie nuodai? Kodėl jie suveikė? Apie ką jinai kalbėjo? Gyvatė siūlydama vaisių. Jinai paklausė moters. Kaip tu galvoji? Ar visus medžius? Ar kaip čia buvo, kad čia biškelį perfrazuoju. Noriu mintis ta, kad ar tikrai Dievas neleido jums nuo visų medžių valgyti? Ar tikrai nuo šito neleido? Ar tikrai? Bet tu žinai, kad jeigu tu valgysi šitą, tu tapsi kaip Dievas. Ar tu girdėjai tokį pletką? Jeigu tu valgysi šitą vaisių, tu būsi kaip Dievas, tu viską žinosi ir tu atskirsi gėrį ir blogį. Tu tapsi kaip Dievas, įsivaizduoji, tu dabar tokia nelaiminga, tu nepažįsti blogio, tu dabar gyveni tik gėryje ir tau visiškai prasmės nėra gyvenimo, nes tik gėris. Ką veikti, kai viskas gerai? Kovos nėra, nuobodu. Ką mes veiksim danguje? Pragare įdomiau? Čia ne mano frazės. Nuobodu, gerai yra nuobodu. Turbūt jai buvo nuobodu ir jinai sugalvojo, gal tikrai įdomu būtų pažinti gėrį ir blogį. Atskirti gėrį ir blogį. Kaip ten jie atrodo kartu, atskirai. O kaip tas blogis atrodo, aš dar jo nemačiau, o įdomu. Moteris prarijo ne obuolį, jinai prarijo nuodą per savo išdidumą. Tuo metu ego pakilo, aš galiu tapti kaip Dievas ir atskirti, matyti, pažinti gėrį ir blogį. Aš galiu tapti kaip, kitaip sakant, aš galiu tapti kaip. Esmė, kad mes visi esame aš esu. Aš esu ir ji yra ir ji buvo. To, ko buvo. Ir jai nereikėjo tapti kaip. Kai mes norime tapti kaip, mes atsiveriame praryti nuodus per išdidumą, per tą ego. Jis nori tapti kaip kažkas. Ir jinai norėjo tapti kaip. Ir šitaip atsivėrė tamsai. Ji atsivėrė nuodui. Ir gyvatės nuodai įėjo į ją. Ir ne tik į ją įėjo šitie nuodai, jie įėjo į žemę. Kodėl žemė dabar atiduota gyvatėm? Žmogus atidavė žemę gyvatėm. Jeigu žmogus atidavė žemę gyvatėm, vadinasi, žmogus gali atsiimti ją iš gyvačių ir pasakyti ne šitiems nuodams. Tie nuodai veikia tol, kol žmogus leidžia jiem veikti. Kaip jie pasireiškia? Taip pat kaip gyvatė pasireiškia. Per melą, apgaulę, išdavystės.
Ir taip toliau. Kai žmogus pakliūna į šitą, kaip pakliūna į tą ratą, jis padaro kažką negražaus, negero. Sąžinė pradeda jį valgyti, nes sąžinė gyva. Žmogus skiriasi nuo gyvatės to, kad jis turi sąžinę. Gyvatė neturi sąžinės, gyvatiški žmonės neturi sąžinės. Mes apie tai kalbėjom pernai vasarą, buvo webinaras stiprus. Aš žinau, jis turbūt yra jau bus kitoje vietoje pasiklausyti, kam bus aktualu, galėsit rasti. Bet esmė tai, kad žmogus, jis priėmė nuodą į save. Ir tą nuodą skleidžia į išorę. Jis, reiškia, gavo jį, jis turi sąžinę, padarė tai, kas neturėjo būti padaryta, ir tada ką jaučia? Jis jaučia kaltę. Jis jaučia kaltę. Jis pradeda mušti, pliekti save, eiti keliais aplink bažnyčią, rožančius kalbėti, šventu tapti, dvasingu tapti ten, iš viso vegetarų gali, veganų, nevalgyti jokių gyvūnėlių, jokių ten tarakonų, nieko nevalgau, visi išoriniai veiksmai panaudoti, vardant to, kad tik tai viduj būtų ramu. Kad tik ramu būtų, ir tą, nieko nedarau, aš šventas geras. Tuo tarpu ne tame esmė, ne ten šventumas, ne ten tas gėris. Visiškai ne ten. Esmė yra, kad nuodas gyvena mūsų viduje. Kol kaltė, bet kokia kaltė, nesvarbu apie ką kaltė. Jeigu jaučiuosi bet kokiu būdu kaltas, o ką da bažnyčioje daroma? Mušamas į krūtinę, aš kaltas, ir taip toliau, ir panašiai. Reiškia, šita kaltės sąmonė, kalama iš visų pusių, laikomi žmonės kokioj sąmonėj? Kaltės sąmonėj. O natūralu, kad jis yra kaltėj, nes jo sąžinė gyva dar daugumos, kieno nebegyva, jis jau gyvatės darbus daro pats. Jūs be sąžinės, mes sakom, žmogus be sąžinės. Yra žmonės be sąžinės ir yra žmonės be dvasios. Yra skirtingi biškeli, skirtingos kategorijos. Tai yra, kur jau gyvatė kiaura, jau ten nei dvasios nėra, nei sąžinės, nieko nėra. Ir šitie dažniausiai sėdi aukštai. Atleiskite, dominokite, bet jie sėdi dažniausiai aukštose postuose. Labai aukštose. Ir tie, kurie reguliuoja eismą visam pasauliu, dažniausiai yra šitie, kurie yra be nieko. Taigi tas gyvatės nuodas, jis buvo paleistas, jisai įleistas į žemę ir atiduotas. Atiduota valdžia gyvatei. Ir jos užėmė tą valdžią ir jos visiškai nesiskundžia dėl to, joms ten gerai. Joms ten gerai. Bet ir vėl grįžtų prie to, kad jeigu žmogus, aš dabar sakau žmogus, jis tau kažkoks gal vyras, sakys, aha, tu sakai, kad ten moteris tai padarė, o vyras prie ko čia žmogus, jeigu ten žmogė tai padarė. Žmogus vyras, arba žmogus tai yra abudu ir vyras ir moteris, bet jeigu imti vyras, jis turėjo pilną teisę, sąlygas ir galimybės, jeigu imti konkrečiai tokią istoriją, kaip jinai mums užrašyta, nueiti ir pasakyti, Dievui, žinai ką, Ieva prisidirbo, ką darom? Ir būtų išspręsta problema. Bet ne, jis sakė, a ne, mes galim būti kaip dievai, a ne, nu davai duok ir man. Ir aš noriu. Taigi jis irgi susimastė būti kaip. Taigi žmogus, bendraja prasme, vyras, moteris, apskritai, žmogus. Jis atidavė valdžią gyvatė. Pats tapo jos tarnu. Gyvatės tarnu. Jis įsileido nuodus į save ir jis tapo gyvatės tarnu. Jis viskas. Jis jau nebe savo gyvena, jis gyvena gyvatėj. Mes esam pavergti kam? Sistemai. Mes visi pavergti sistemai. Mūsų laiko sistemų už trumpą pavadėlio. Pabandyk, oi ne, manęs nelaiko, aš ne sistemoje. Kas sąskaitas apmoka? Per kur apmoka? Telefonas kokiam ryšį ir taip toliau. Mes visi sistemoje. Pabandyk vieną mygtuką išjungti ir mus visus išjungia. Ta prasme, gal ne visai mus, bet mus išjungia. Taip sakant, viskas labai stipriai pasijaučia tokiu atveju. Taigi, šitoj vietoj mes visi esame po sistema, daugiau ar mažiau priklausomi nuo jos ir nieko su to dar kol kas padaryti daug negalim fiziniam lygmenį, bet mes galime vidiniai iš savo vidaus pradėti imti valyti praeities šešėlius
Ir tą taip vadinamą nuodą, aš užrašiau nuodas plaukiojantis kraujuje. Jis plaukioja kraujuje. Mes turim valyti šitą nuodą iš savęs. Būtent nuodą, kuris plaukioja kraujuje. Ir aš kai rašiau šitą eilutę, nuodas plaukiojantis kraujuje, aš kažkodėl pagalvojau apie mūsų, ne mūsų, iš viso anų, primestą mums populiariąją ligą ir jos gydymo metodus per ženklinimus. Kas tada vyksta? Plaukioja kraujuje šitas nuodas, ar ne? Visi tie trombai ir panašus dalykai, jie yra per priemonės, kuriomis gydė tą dalyką. Taigi, ką mes turim, tą patį vėl grįžtam. Nuodas plaukiojantis kraujuje. Reiškia, ataka yra pagrindinė į mūsų kraują, kad per ten mus laikyti vergovėje. Būtent per kraują. Dėl ko dauguma žmonių darė šitas procedūras, kurie darė? Buvo, kas yra įsitikinę, jų tame tarpe turbūt nėra, kurie manęs klauso, bet tie, kurie pakliuvo, o tai pakliuvo, tai dažniausiai priversti aplinkybių ir, kitaip sakant, baimės. Baimė vėl yra priemonė, kaip ir kaltė, per kaltinimą ėjo, nes kaip jūs šitaip, kaip jūs drįstate, kaip jūs galite būti tokie nesąmoningi ir taip toliau, čia kaltinimai arba baimė. Taigi vėl eina per šitas žemasias vibracijas, kad dasimušti to rezultato, kurio nori. Paleisti nuodą, dar vieną nuodą, dar vieną gyvatės įkandimą, 1 ar 2 ar 3 į kraują. Paleidžiamas vėl nuodas į kraują. Taigi mes turim šitą situaciją, kurią reikia tiesiog tvarkyti. Visapusiškai. Mes visi gimėme su tuo nuodu kraujuje. Bent vienas yra kas nors čia, kas manęs klauso, kas pasakytų, aš niekada nieko, nei apgavau, nei blogo žodžio nepasakiau, nei išdaviau. Šitą nieko nepadariau. Aš, tiesiog, sparneliai pūkuotas ir minkšta ir labai faina. Bent vienas yra tai. O jeigu nėra, tai ką mes gavome, tai padarė, ką padarėme kiekvieną savo būdu, dažnai dar nesusivokia. Tuo metu paskui užeina kaltės. Kai pradėjai suprasti, kokių nesąmonių pridarėjai, ko prišnekėjai, dar kažko tai. Taip, mes pradedam ką daryti? Jausti kaltę. Mes gyvenam kaltėj. Taigi, kaltės sąmonė, baimė ir kiti dalykai, tai visuose mumise yra. Pasme, visuose. Taigi, blogis, jis turi šaknį. Jis turi šaknį mumise. Mes jį įsileidom. Ne aš įsileidom. Vat jeigu tu bent vieną dalyką padarai ne taip gyvenime, bent vieną, tu įsileidai, arba tu leidai, čia jau tai buvo bet kuriuo atveju, ten tas įsileidimas mažo prasmės turi, tu leidai tam brudui, kuris jau pakliuvęs į tavo kraują, tam nuodui išleisti daigelį, išlysti iš tavo burnos. Ir kas įsižiūrėjote į tą paveiksliuką, kurį aš uždėjau savo webinarui, ten buvo mažom tokiom, ne tai kad mažom, bet šone nedidelėm raidelėm parašyta. Gyvenimas ir mirtis slypi liežuvio galiukyje. Deja, tai irgi biblinė eilutė. Gyvenimas ir mirtis liežuvio galiukyje. Kieno liežuvio galiukyje? Gyvatės. Pirmiausia, gyvatė įnešė tau nuodą, o toliau tavo pasirinkimas. Nuodas ar gyvenimas? Nuodas ar gyvenimas? Va tas dvišakis. Ir visą laiką tas dualumas. Išlaikyti. Neapšnekėti. Nesureaguoti. Netėkšti į veidą. Ne dar ko nors padaryti. Bet kaip susilaikyti? Tada pas mane liga. Ir nesusilaikyti. Bet negyventi dualume. Bet tas dualumas, jis mums prigimtinai duotas. Ir atėjo laikas šitą dualumą prigimtinį valyti lauk. Atėjo laikas dualumą prigimtinį valyti lauk. Mes atėjome į šitą vietą. Sakysite, prie ko ta pradžia, kas klausėte manęs nuo pradžios, kur aš kalbėjau 17, čia kažkokie tai įvykiai, kažkas tai gal bus.
šitoje vietoje mes turime kovą ne su kūnu ir krauju. Mes turime kovą su kunigaikštystėmis. Mes turime kovą su dvasinėmis jėgomis. Su jomis nepakovosi, būdamas prisisotinęs jų kraujo. Nepakovosi. Jeigu mes gyvensime tam pačiam dolume ir toliau mus tampys per bet kurią virvelę, mes su jais nepakovosim. Mes per sunkus. Banga ateina, jinai bus, galim neigti, galim keisti, jinai bus, kažkokia banga bus. Ir klausimas, ar tu ant jos, ar tu po ją. Kaip ant jos užlipt, turi būti pakankamai lengvas. Neturi būti jokių virvių ir diržų, ir bagažinių, ir kuprų, ir kitokių bagažų užsikrovus iš praeities. Nieko neturi būti. Ir kraujas turi būti švarus. Tu neturi būti vedžiojamas už to pavadėlio. Tu negali būti vedžiojamas už šito pavadėlio. Tiesiog negali. Jeigu tave vedžioja už pavadėlio, tave automatiškai kystel žemyn taip, kad tu lysi po bangą, ne ant bangos. Tai yra raktas į mūsų išėjimą. Tai, ką aš kalbu, jūs niekur negirdės. Nes tai pernelyg nauja. Šitai žiniai vos kelios dienos. Jinai duota dabartiniam momentui. Jinai duota dabar, kad mes dabar pasikeltumėm ir praeitumėm šitą bangą, kuri dabar ateina prie mūsų. Tai jie yra pagrindas viskam. Yra esmė. Naujas laikas, mes tą laiką jau seniai naujas, 5D, 6D, 7D, o nikrina niekas nesikeičia, nes tik tamsoje matome šviesą, nes tik tai blogis ir gėris visą laiką vienas kitą atsveria. Oi, kaip gerai, kad atėjo blogis, nes tada bus daug gėrio. Mąstymas laiko mus toj pačioj skylėj, mąstymas laiko mus toj pačioj duobėj. Ir jokio naujo laiko nebus, kol mes nepakeisime, neišgydysime savo prigimtinio nuodo, kol neišsivalysime jo iš savęs. Kol neišsivalysime jo. Ir, pažiūriu dabar kokia čia, maždaug į pabaigą, nenoriu ilgai užsitęsti, šitą esmę sudėliojau, daug dar kalbėti, ką yra, dar, taip sakant, čia pagrindai padėti šiandien. Gėrio blogio temoje, bet šito mėnesio eigoje aš noriu užbaigti tam tikrus momentus ir dar laukia tam tikros žinios jūsų ir meditacijos. Ir turiu pasakyti tai, kad kas esate kurse arba kas gyvenimo balanse arba ten eksprese buvote arba atskirai turėjote turbo meditaciją. Kas darėte turbo meditaciją, rašote aš, o aš pasakysiu tame, kol jūs rašote aš kalbu toliau. Buvo turbūt 1,5 metų atgal, aš taip spėju, buvo 1,5 metų atgal, mes turėjome kosminio stiprumo labai galingą meditaciją, kurią aš tuo metu pavadinau turbo, vėliau jinai buvo ten mano kažkur totalaus apsivalymo, totalaus išsigydymo, net ne išsigydymo, bet tokio apsivalymo meditacija. Tai yra toksai koncentratas, įkiši ištrauki ir tokį, žinai, kaip jau grinuolį tokį, jau nėra kada ten čiupinėtis po vieną rankiotis, ką mes darom visame kurse, bet toksai turbinis, iš karto kyšt, ištraukiai, sutvarkiai, pradžiai apsidėliojom. Tai nereiškia, kad viskas, bet tai reiškia, kad tokie pagrindai sudėlioti. Tai buvo mūsų turbo meditacija. Dabar mes ją pavadinsime turbo meditacija 1. Dėl ko jinai buvo 1, dėl kad dabar bus turbo meditacija 2. Jinai bus kito lygmens, jinai bus būtent tom temom, kurias aš dabar kalbu. Jau kitame laike jinai bus, jau kitas gylis. Ir tie, kas
negirdėjot, neklausėt, nedarėt meditacijos turbo 1, jums užduotis numeris 1 šitą meditaciją įsigyti ir pasidaryti. Tai užduotis numeris 1, nes be numeris 1 nebus numeris 2. Dėl ko? Dėl to, kad toj turbo meditacijoje mes pradirbome tuos dalykus, kurie jau seniai turėjo būti sutvarkyti. Mes dabar jau einam gilyn. Dabar jau mes einam toliau. Ten buvo numeris 1. Tai yra tokia santrauka viso kurso gyvenimas balansas. Tokia santraukėlė. Padaryta ir vienoje vietoje pradirbama. Tai va, taip veikia tai. Dėl to numeris 1 yra numeris 1. Lieka toliau, kas nėra susitvarkę, nėra kurse ir nieko nedarė su savimi. Tai yra būtina. Nes jūs jau su turbo 2, jums bus per sunku, jūs neturit ant ko padėti. Tiesiog būtina ją turėti. Turbo 2 meditacija, jinai bus jau sekantis žingsnis. Dabar techniškai sakau taip, tiem, kas įsigys abi, bus su nuolaida. Viskas bus mano puslapyje indresada.lt, ten ieškote ir 1, ir ten bus 2, ir darysime taip, kad kas abudu perka, iš karto gaunasi su nuolaida. Kad 30 eurų turbūt nubraukiu aš ten, kažkaip taip. Sumažinam įkainius. Bet iš tikrųjų meditacijos stiprumas, tai aš nežinau, kiek atitinka mano sesijų. Ta prasme, tai yra labai stipri meditacija su visais pagrindais susitvarkymas. Tai yra tiesiog, sakau, must variantas, privalomas variantas, būtinai. Dabar apie šitą mes dar kalbėsime, dar mes ją eisime, ją jau paleisime, manau, rytoj normaliai, kad jau bus galima jungtis, pradėti ir laukimo kambarį būti, kas liečia turbo 2. Ir bus ir paruošiamųjų žodžių, dar ir tam tikrų įžvalgų, kas bus sudėta į tą vieną mini tokį seminariuką, kuris vadinsis turbo 2. Taigi ten tiesiog varom, nestabdom vadinasi. Ten varom, nestabdom. Mes einam, sakau, dar kartą, visiškai naują laiką, į visiškai naują lygį ir visai kitom gelmėm. Absoliučiai kitom. Ten mes dar nebuvom. Mes privalome išsivalyti nuodą iš savęs tam, kad įeiti į naują laiką. Tai yra tiesiog privalomas darbas. Šitą man kartoja, tiesiog kai pradėjo šitą informaciją eiti, jinai eina srautu iš visų pusių, praeitis, visi šešėliai, praeitis, visi šešėliai, viskas turi būti išvalyti, visi nuodai išvalyti. Tai yra labai svarbus momentas. Kas turi, kaip čia pavadinti tos ligos, susiženklinimus, ar kaip čia vadinti, tų visų žinote, ką aš noriu omeny, nenoriu naudoti visai šitų žodžių. Žodžiu, bus reikalingas, mes ten, šitoj, manau, meditaciją automatiškai mes tą prajungsim, aš norėjau sakyti, kad aš turiu ir kitus pradirbimus, bet manau, kad mes šitoje kartu šitos nuodus visus apjungsim. Taip kad, šitą mes pasidarysim irgi. Kam tai yra aktualu. Nes nuodas kraujuje, visai nesvarbu, kokia jo yra prigimtis, jis yra nuodas kraujuje. Ir jį tiesiog mes turėsime valyti lauk. Šiandienai turbūt aš šitoj vietoj baigiu, nes nenoriu įeiti į kitas potėmes. Per mažai laiko turiu šiuo momentu jau, kad jas pradėti ir manau, kad šito yra gana. Taigi visa informacija, kur gauti, kur rasti ką, bus įdėta prie mano video, po video, virš video, šalia video, kur jūs rasite. Labai prašau, labai stipriai prašau dalintis šito video kuo plačiau, tiesiog pasidalinkit juo, nuvilnijam kiek įmanoma, 150 pasidalinimų padarom tiesiog.
Kas kur gyvenate kitose kraštuose, į lietuvių kažkokias grupės. Aš jas mažai kur darau, nes aš pati Norvegijoje buvau visada, ten mano, kame aš kur esu, daugiau aš nelabai kur. Pasidalinkit pagal savo gyvenamus regionus, pagal kur jūs esate kažkokios ar grupės, ar asmeniškai, ar per ant savo sienos. Tiesiog paskleidžiam šitą žinią maksimaliai. Maksimaliai. Grupinėme tame kolektyvinėme susijungime yra jėga. Yra didžiulė jėga kolektyvinėme mąstyme. Mes kuo didesnė grupė padarome spurtą tokį, stumtelėjimą, tuo didesnę bangą mes padarom. Bendrai paėmus. Mes išeinam iš viso. Mes, ką mes čia 150 padarysim, tai ką čia bus, koks skirtumas? Bus skirtumas. Mes kiekvienas atstojam didžiulę masę. Jeigu mūsų visi susitarimas, mūsų 150 susitarusių žmonių, kad mes susitarime tai darom, mes darome sprogimą. Mes darome didžiulį sprogimą dvasiniam lygmenį. Mes turime didžiulę jėgą. Labai didelė. Nenuvertinkim savęs, mes turime didžiulę. Jeigu užteko vieno žmogaus, dviejų žmonių, sakysim taip, įsileisti tamsą, jeigu užteko dviejų žmonių, kad visa žemė būtų uzurpuota, taip, reikėjo laiko, sakysit, per kiek kartų visą tai nuvilnijo, kol tai atėjo iki dabartinio lygio, kur jau gyvatėm kiekvieno kampo lenda ir šnypščia į tave. Mūsų grupė, didelė grupė, gali padaryti daug. Jeigu mes pasakysime griežtą ne šitom gyvatėm, mes padarysim didelį darbą. Mes padarysim labai didelį darbą. Aš tikiu, kad šita žinia yra pakeliama kažkur dar. Aš niekada neveikiama yra per vieną žmogų. Aš tikiu, kad vyksta kažkas pasaulyje taip pat. Ir kituose kraštuose kažkur kažkada kažkaip kažkas. Tikiu, kad yra. Nemačiau, nežinau, negirdėjau, bet aš tikiu, kad visa tai vyksta. Ir vėl mūsų maldos ir mūsų meditacijos, mūsų visas tikėjimas yra nukreiptas į tai, kad kuo daugiau žmonių pasiektų šitą žinią, per kokius kanalus jie ten begauna, tai kad pasiektų kuo daugiau. Tai yra labai svarbu. Tai yra labai, labai svarbu. Mes esame tokioje vietoje, kur turim padėti taškus šitiem balansam, kurie vadinasi juoda, balta ir būtinai. Blogiausia, kad tai yra labai stipriai propaguojama iš tų, kas turėtų būti šviesoje, jie vis dar gyvena tamsoje ir vis dar mokosi per tamsos pamokas. Neturime to daryti. Mes neturim to daryti. Mes turim gyventi šviesoje. Ir nelaukti, kol duos kas į galvą. Tam, kad kaip ožystas, asilas, įsirėžęs ir mes neturim taip gyventi. Ne, mes neturim taip gyventi. Ir jeigu iki tol buvo gerai žemėje ir buvo su gėriu gerai, tai patikėkit, gali ir dabar būti gerai. Ir be to blogio. Ar mes laukiame, kad mums dabar kas išdaužytų langus? Ar mes laukiame, kad vagys įsilaužtų? Sėdi ir laukia, įsilauž vagys, blemba geras bus, kai išmoksiu pamoką, žinosiu, kaip duoti jam į galvą, kai spiria man duris, aš atgal, wow, kokią patirtį turėjau, vagis įsilaužė ir aš jį atlaikiau, oho, ar tikrai tai gėris? Ar tikrai tai gėris? Tokiu būdu mes turim užsidirbti gėrį. Bet kaip mes gyvenam savo galvoj, pas mus visokie vabalai lenda ten, visokie paukščiai kakoja, ką nori daro toj galvoj. Ir mes man tokios mintys, ten jovalas tavo mintyse, bardakas kiauras, tu ten prisileidai vagių, plėšikų, banditų, visko tavo galvoj pilna. Ir taip, ką man dabar daryti? Duris užtrenkti, kai jie eina, o nesėdėti ir žiūrėti, matai, kaip jie eina, kokie baisus. Bet mes taip gyvenam. Kas toj mano kokios mintys pas mane? Tu pro duris viską leidi. Viską iš eilės, tavo šaldytuvą tuština, tavo rūsį jau iškraustė, viską suėdė, nieko neliko, visus baldus išvogė, išplėšė, apvertė, apšiko, apdergė. O tu sėdi ir žiūri, kokie plėšikai mano namuose. Ajajaj, kokie plėšikai. Tu taip nesielgtum fiziniam, bet galvoj mes taip įsivaizduojam, kad tiesiog nieko padaryti negaliu. Gali imti turbo meditaciją, susitvarkyti su galva. Tai kaip minimum. Šiaip gyvenimo balanso kursas būtų
programa minimum visiems, kiekvienam absoliučiai ir be išimčių. Nėra nei vieno, kam aš nerekomenduočiau gyvenimo balanso. Tai yra viskas viename. Gerai, turbo 1 arba gyvenimo balanse yra turbo. Tiek turiu pasakyti, yra turbo 1. Tikrai yra. Dėl to, kas yra gyvenimo balanse, turbo 1 jūs turite. Arba mes jį kitaip pervadinę, jeigu nerandate, pasakykite, mes jį aš jau įdėjus ir į čatą mūsų, kas esate dabar čate, ieškokį čatą, kas naujai atėjot. Ten, jeigu, atrodo, kad ten kažkur tai biškis susikeitė. Žodžiu, čatą įsidėtas. Tai va, tiek žinių. Šitoj vietoj turbūt baigiu. Kaip sakiau, visa informacija bus mano puslapyje indresada.lt. Visi, jeigu kokie klausimai asmeniškai rašote, tiesiog atsakau. Ir manau, viską šiai dienai. Pašildžiau, kažkas ten sakė, bus šilta, sakiau, taip, pas mane šilta, duosiu ir jums. Tikrai neatvėso, pagal mano veido spalvą matosi, kad man šilta, tikiuosi. Tikrai šilta ir labai. Aš galvojau, kad tikrai bus vėsiau, bet dar saulė nenusileido, dar pats tas šilumos jausmas fainas. Tai va, tai žodžiu, šitoj vietoj baigiu, atsisveikinu, daug šviesos ir meilės, labai daug, dalinamės, kaip sakiau, aš noriu matyti 150 pasidalinimų, spaudžiam už save ir už draugą. Ir iki kitų susimatymų greitų. Dėl turbo meditacijos bus visa informacija jau rytoj paskelbta, manau, ir saitė prasidės šiandien, rytoj bus praplėsta. Ir laukiamasis bus jau atidarytas. Dar šiandien aš jo irgi nespėjau, nes viskas eigoje mane spiria pirmin, neleidžia nei biškio sustoti, o aš nenoriu guzais rinktis, taip sakant, patirtis ir aš darau, kada man pasakyta daryti. Taigi darau iš karto, nelaukdama, kol blogis, taip sakant, pradės mokinti mane. Gerai, viskas, tada sakau, labos nakties turbūt, iki kitų susimatymų ir greitų. Visi klausimai, kas bekyla, idėjos, mintys, fantazijos, kas jums eina, rašykite komentaruose. Pasižiūrėsim, paskaitysim, atsakysiu. Arba jeigu klausimai asmeniškai, kas reikia iš manęs atsakymas, prašau man rašyti. Jeigu jūs norite turbo 2 ir klausit visi manęs, o kur gauti, dar neklauskit, jūs pamatysit, kur gauti. Nes bus įrašyta viskas. Aprašymuose visur bus. Ir čia, ir prie video. Kas žiūrit, žodžiu, žiūrėsit, ar rytoj paleisiu šitą video YouTube, laikinkit, komentuokit ten, irgi netaupykit. Ir kad YouTube'as irgi bent kiek pajudėtų ir būtų, kad daugiau pasiekiama žmonių. Tai va. Tiek žinių, aš negaliu sakysite, kodėl iškart nedarai YouTube, neturiu 2 dabar kol kas aparatų, dar vis aš kelioniniam variante, vienas aparatas, kuris vadinasi telefonas, atstoja viską, visą ofisą mano, absoliučiai viską, matau, čia neturiu nieko, nei mikrofonų, nei kitokių ten apšvietimų, viskas kaip yra, grinuoliai, taip kad, jo, tiek. Gerai, viskas, tada atsisveikinu, kadangi šiandien darėm ir vėliau, jau pas jūs 10 valanda, kas Lietuvoj. Sakau labos nakties, iki susimatymų, daug šviesos ir meilės, be jokios baimės, dar kartą be baimės, viskas bus gerai, su mumis tikrai viskas bus gerai. Paminėsit mano žodį. Gerai, viskas. Iki.